Nu ir atlėkiau prie savo plugelių, vargšelių. Ką buvau vieną palikęs, atsiėmenu iš praeitų metų. Mėgstinių yra, visko yra, ko tik nori. Nežinau, bandykim prisikabinti. Šiais metais dar nebuvo užkabinis plūga. Jeigu kam širdį skaut, ką kabinu plūgą, nežiūrėkit. Junkit lauk video. Negal, paskui bus blogai. Beriminę technologiją kabinam. Tas užsikabins. Aš turėdavau tokią čia didelę šaibą. Paieškuosim dar namus. Čia mes čia niek nepakelsim. Va, nors užtem. Plūgas kaip ir užkabintas, beriai šlangas sujunginėti, susitepti ir bus pasiruošęs varyt ar žemę. Sėjau, kad, pavyzdžiui, sunkesnė ir už plūgą. Plūgas lengvesnis. Norėčiau 5 korpusų plūgą, bet... Bet...
buvau nulėkęs iki miesto, nusipirkau va tokį žiedelį šitai. Reikia greitas jungtis įsidėti. Į vieną tą jungtį dedas viens pats žiedelis, be jokių plasmasių. Bet ant va ir biškiai kitoks. Ir toliau atitrauktas. Gal dėl to nam ir nereik, nežinau, tos plasmasinis įvarius. Pakeisim naujas. O čia, pavyzdžiui, tarps didesnis. Biškiai. Nebuvo nei to žiedėlį, nei to nebuvo čia, toj vietoj. Buvo išėmęs. Tai dabar adedu atgal, nes reik man abiejų jungčių. Na, įdėkim tą žiedėlį. O tą jau įdėti biškiai sunkiau. Užknisams, ką reik čia įkrapštyti, įdėti tą vidų. Nepatinka. Jau beveik, beveik. Įdėjau. Čia man įsistatė žiedelį. Čia nėra to tokio balto, čia yra. Dabar toj prisijungam ir pasikeliam plūgą, apsiverčiam. Da, turiu zapasui, pasidėsiu iškart. Reikia va plūgą susireguliuoti, kad ta vieta būtų centre per kardaną, tą prijungimą. Nes dabar ir pasislinkęs į tą pusę. Kai viską čia sutvarkysiu, varysim tada į laukus. Dar biškį pasireguliuosim, kad normaliai viskas tvarkytų. Pasiimsim viršiuką. Na, žodžiu, turbūt tvarkingai viskas. Stop, stop, stop. Pažiūrėkim, ką čia reikia tam skutikui paviršti. Aha. Opa. Nu, ir kas čia tau įdomu. Oi, tau kiek tu žemė. Nu jau tas tikrai, kad nebatsisuks. Tas ne. Vodai. Nu, turėtų dabar būti gerai, nes buvo atsileidę, tai dabar priveržiau. Vėliau nuvarysim, jeigu suspėsiu pažiūrėti, kaip sekas tėvukai skusti plaukus. Nu, bandom važiuoti tada ar tą žemę. Aš čia dabar jį.
Varum ar džene. Toli nereikės važiuoti, čia pat varum. Bandysim art, ta saulė tokia priklį šiandien. Gerai, ką šviečia saulė. Labai gerai. Tiek užžėlė, tiek rūmai. Ai, tiesa. Reikia įsieklio art. Giliai neharkim. Rudeniniai sėjai giliai tikrai nereik čia išsiarti. Dabar ta pirma vaga tokia durniausia čia. Va taip, čia porą kart prasilieksiu, į pato eisim reguliuotis, tvarkyti, žiūrėti. Maždaug dabar. Norėčiau aš investuoti tą plūgą. Nes ana ir nepigi. Žiūrėkim, ką čia galime padaryti. Čia žinau, jį kažkoks voštus, nepatsimenu, ar aš čia galės dar paveršti, ne? Dešimt replių.
Bandykim išsukti. Nu, oi, pasikelt plūgą po pirmą. Vis neįna. Dabar pažiūrėkime. Tuo dabar nesuksiu. Bandykim. Ir reikaliukų visokiausių su tais plūgais. Taip, einam pasitikrinti su gulšiuko, kaip stovo plūgas. Jau biški čia prasėriau. Na va, matom, biški reik plūgą pasukti. Biški išsuksim vieną varžtą, reik plūgą suverst, kas stovė tiesiai. Pieva yra sunku arti. Kažkas taip turėtų būti. Bandysim kitą pusę.
patikrinsim dabar tapus. Reikia susukti irgi varžtą. Reikia reguliuoti. Apsisuks savo antrę, tada pasuks man. Susidūriau biškį su problema. Vienai pusėjai labai sunkiai varžtukas, man reikia suveris plūgą. Aš jums ten parodysiu tą, kur sukau tą varžtelį. Pabandysim dar susukti, bet abejoju, ar daug man ten pavyks. Taip turiu galingą raktą pasiėmęs. Nu, čia dar vien problema, ne, normaliai užsidėto raktą. Varžtelį turi tam susukti vidų, kad galėčiau kuo daugiau suversti plūgą į tą pusę. Nes kai vaga pasistato, kad stovėtų, sakant, lygiai plūgas, o nebūt pasviręs vieną kitą pusę. Bet turi, kad taip nepavyks padaryti, kaip noriu. Va šitą tą plūgos pusę norėčiau suversti, va taip šitai. Biškiai yra į tą pusę pasviręs. Matas net iš akės. Norėtų šiuo taip. O tai tiek ką padaryti, kad čia reikėtų tada suklaukti tą varžtą ir pirkti kitą, bet net ir laikas čia dabar tiek užsimtono. Aš jau plūgą turi susireguliuoti taip, kad nereikėtų ten važinėti zigzagais. Varbūt turi eiti tiesiai plūgas. Nu, maždaug dabar taip ir rinkta linija, tiesiai. Vairuoti irgi praktiškai nelabai reikia, pats vairuoju šitai. O, kaip gražiai vairuojas vairelis. Nieka pats nu šitai neteliočių vairą. Automatinis arimas.
Bitą, tai jau buvo varis prieš 15 metų su Belarusu. Tai daugiau taip ir nebuvom čia nieko darę. Buvau tikrai taip įterpęs žuolę. Arima greitas užsistacija 9 km per valandą, ten plus minus dar kinta. Aišku, buvo nukrenti iki 8 pusė, pakilus iki 9 pusė. Nu, fence, o taip darbuojas visą laiką. Aišku, ten gali per nustatymus susistatyti, kad iš viso tas variklis ane nepulsuotų ir tolygiai trauktų. Bet geriau palikim tokį, kaip sakant, galios padidėjimą, pamažėjimą jam pačiam biškai pasirinkti, kaip jis nori, kiek tų procentų. Taip įvyksta rima darba. Sunkiai, bet vyksta, nes pievo tikrai ir sunku arti. Ypač, kai yra sena ta pievo. Labai daug yra šaknų, ypač iš licernas. O tokios tos šaknis visokios čia. O, os. O matot, kokios ilgas visokios. Čia pilna. Čia jau greičiausiai ir licernas šaknis. Nes licernai ir iš tikrųjų bjauriai šaltka reikana, bet užtat ir gera žolė. Dėl to ir būn žolės, kai ir sausi metai. Nes tur geras šaktis licernas. Hektarą tikrai ką suoriau šyrit. Tiek ir kokie 3 hektarai, tai čia turėčiau greit suarti. Ir judam toliau suarimais. Pavyzdžiui, dar jums parodysiu, kaip aš dabar su to joystiku čia naudojus. Važiuoju iki galą, spaudžiu end ir man dabar pasikelia visas plūgas į viršų. Nereik naudoti va šitai va tų mygtukų pakelimą, nuleidimą šlaunių. Nu, hidraulį
Nesu pasidaręs per tuos mygtukus paprastai, man kažkaip patogiau su tais paprastais mygtukais, negu čia užsiprogramuoti irgi gali, bet kažkaip man patogiau čia. Dabar, kai jau apsisukam, grįžtam atgal, spaudžiam go, nusileidžia plungas ir viskas. Grįžt atgal į tą dirbimo gylį ir palaiką tą gylį nustatytą. Ir nereik čia niekas spaudinėti, praktiškai viską va darau, tik tai su vienu joystiku. Taip apsirau tos krūmus ir reikalų toksai žaidims pakovatų, aparėm dinkui. Tai ta tėvuks paskui pralygins su lėkštėm. Pusę dirvikę suoriau, gal iki melžimą suspės pabaigtis, dar vieną galą jau užsėriau, jau bus čia tų galų, bet tikiuos, kad suspės. O vakarą lėksim į kitą dirvą. Bandau ar keurai per tokius krūmus, tai šitai partraukiau su visom šaknim. Tuojame šitą. Pašalinsim. Teik čia. Ponas krūmas. Daliko vienas. Įda turiu, va. Nu bus reikalų čia, kaip suprant. Da ne kart reiks eit taip krapštyti. Da kiek yra ant taip krūmų. Reikia šia vėliau atvaryti su kiniečio vištos krūmus, išsivežti ten kur nors į šoną, dar akmenį ten tokį didelį išvežti. Nes bus labai nepatogu paskaisyti. Vieną pievą suartę dabar, varysiu kitą, ten dar reikia nusardyti piemenį, kad galėčiau normaliai arti. Katuškai, bet neturiu rėmą, tai panaudosiu metelį ir susiviniuosiu dabar druoti. Po pirmą, ką padarys, tai metelius reiks susirinkti. O po to suviniuosiu tik tais druoti.
Nu, biški ir gabaliuks čia ateit. Na, kiek čia man pavyks nusineštų metelių. Nu, dabar va taip ir rinksiu. Nu, eisiu ten iki kampą tokią. Ir... Po to da ten reikės, vat, irgi nusirink biškį įdruot susivyniuot. Taip ir galvo, kad per vieną kartą nesurinks visų metelių, tai reiks eit dar kartą atgal. Na, ką padarysi jau. Pasivaikščiusiu. Tik va, kad dabar už kartą padarysiu, atsikabinį įdruoti, paskui tink čink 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 visų metelių visų rankioj. Bus žymiai patogiau ir greičiau. Su viena ranka laikyt metelius ir dar reikia nuimt nuo metelių druoti, tai reikalų. Ir išarsim lauk pievą. Nebebus dabar čia pievas. Bus čia grūdai. Nu į ką bus dabar? Taip į bus. Nu čia tas tulps ne į temą iš tikrųjų. Gal užtrauksim. O. Tai aiškai ištraukiam. Žinau, kur tai reikia nunešti. Į kampą, bliam, nunešim. Va. Bus pačiam kampe. Na, čia jau į vienas nulaužts. Šį vakarą orelis tai pasaka su kokiu motociklu dabar. Oho, vėja praktiškai nėra. Vos nepamaikęs gali vaikščiot. Fantastika. Nu jaučiu, kas jau tur mocus, tur laiko, tai... Manau, tikrai nesėdi namuose, o varo su kokiu motociklu. Ne kaip aš su traktoriu. Na taip ir yra, tam žemės ūkiai. Mažai laiką beliek pasivažinėti su kokiu motociklu. O čia toks didelis minusas. Nu, dabar nusėmiau tą druoti. Ir gal dabar normaliai metelius surinkti. Paskui ten kampę nusikirpsim druoti, pareisiu ir suviniuosiu. Atgal čia nieks neapgrįpščiau. Nu, dabar reik nutrauk druoti. O. Ir dabar ten prie traktoriaus iš to galo susiviniuosim su katuškė, partrauksim visą druotį. O dabar dar einu į kitą pusę, ten irgi reikia metelius surinkti. Čia kur esu nusipurškęs į kitos vietos. Atėjau į kitą pusę dabar. Kirskim už kartą druotį. Nepasiduot.
Другой. Перескем. Пасетраукем. Ну и вел суринкем метелюс, посидесим давай тян там кампею. Паскай посимся еще. Не вен метельня посима. А ты тогда тянем сивинуть. Сивинуть сейчас тогда. Ты что, луж клевай? Ну, ты пивенюем-то дроте. Ну, тикекиме суштекс тос катушкас. Kad iškilgesnį savo gabalą slavą suvinioti. Ne, ne. Kur čia tas galas? Biškį ir sunkiau vyniuoti. Reikėt kažkur biškį įsispirti. Iškišti. Va taip. Va. Druotį suvyniojau. Pusėje sukandžioje, kamera išsikrovė, tai ne, pabaigiau nufilmuoti, kaip apsivyniojau. Na ir ką, bandysim tu jau patarti, susijungiu lempas į varom. Kokom visai nesutėmą, reikia užsiim barą. Dabar ariu šitai tą pievą, na, nėra buvus arta čia gyvenime, neįsivaizduoju. Gal po karo kokį vieną kartą ir yra buvus iš arta, bet nedaugiau. O taip tai jau ištiktas toks žemės lotinėlis. Bet kokia gera žemė čia, o pailsėjai, šebeliam taip. Tikrai gražiai žemė. Kuri tokia minkšta. Oho, geras, geras. Nepalyginsiu šiandien korerio, ten tokia primuolė buvo ir labai kieta, o čia aš netikėjau, kad taip gerai arsis pievas. Geras.
tikrai esu labai patenkintas.